Meno šaka apimanti erdvinių estetiškų meninių objektų kūrimą iš įvairių medžiagų, kopijuojant aplinkoje egzistuojančias formas, sureikšminant ir pabrėžiant tam tikras jų ypatybės arba kuriant abstrakčius objektus remiantis pagrindinėmis geometrinėmis formomis. Toks yra mokslinis termino skulptūra apibrėžimas. Na, o tiesiog meno mylėtojams skulptūra reiškia kur kas daugiau. Tai viena gyviausių dailės šakų, nes ji gali būti visokia. Dinamiška arba statiška, plastiška arba aptaki, grakšti arba sunki ir masyvi. Žodžiu, skulptūra tai kūnas, galintis kalbėti be žodžių, o svarbiausia – kūnas, kurį gali paliesti ir jausti jo formą. Ir vis dėlto, ją kuria paprasti mirtingieji. Ir be abejo, tik jie geriausiai žino, kaip paprasčiausiai materijai, moliui, akmeniui, medžiui, bronzai, gipsui, metalui ir dar galybei pačių netikėčiausių medžiagų įpūsti gyvybę. Ir tik tai jie, skulptoriai, žino paslaptį, kogi reikia, kad įgytum tokių, drąsiai galima sakyti, stebuklingų galių. Štai Martynas Gaubas, Šiaulių galerijos laiptai direktorės pavaduotojas ir dešinioji ranka. Žmogus, kuriam skulptūra jau ko gero tapo ne tik kūrybinių minčių išraiška, bet ir neatsiejama gyvenimo dalimi. Nuo 2000 metų jis surengė net 14 parodų. Pažiūrėjus į turbūt jau nebesuskaičiuojamus jo darbus, atrodo, kad jis gimė su kaltu rankose, o ir dabar kuria net miegodamas. Tačiau, kaip paaiškėjo, taip tik atrodo. Iš tiesų šitas įdomus, beprotiškiausių idėjų nestokojantis, kiek ekscentriškas, bet tuo pat metu santūrus, šiltas ir draugiškas žmogus, mėgstantis daryti, kaip pats sako, nesąmonės, pasirodo kažkada buvo jokiais meniniais talentais neišsiskiriantis vaikas. Galbūt būtent dėl to jis šiandien yra įsitikinęs, kad menininkų negimstama, kaip daugelis mano, o tampama. Va, ko pasiklausė iš visų, ar menininkų, ar iš kažkokių žymesnių žmonių, visi ten kokie mokyklai buvo beveik nevykėliai, žinai, ten kokie eiliniai visiškai. Taigi irgi taip pat ten mokyklai nieko neįsiskiria, o paskui kažkokiu laikotarpiu pajunti, kad, žinai, kažką gali, ar kažką turi, kažką, ko kiti neturi. Šiandien žinomas ne tik mūsų šalies, bet net kai kuriems užsienio meno mėgėjams, Martynas savo kaip skulptoriaus kelią pradėjo kiek kitaip nei daugelis. Bet jau kai pradėjo... Pavyzdžiui, dailės mokyklai mokinaus, tokioje Radviliškio vaikų dailės mokyklai. Ir jau čia 4 kurse ir 3 atėjo toks Darius Kazokas, buvo pirmas mokytojas, kuris iš viso man patiko kaip mokytojas, nes iki tol ten kokioje vidurinėje ar dar kur net, aš kažkaip net negalvoju, kad ten turėjau kažkokių rimtų mokytojų. Kažkaip nežinau, tokių asmenybių nebuvo. Darius atėjęs, ten kažkaip pradėdavo ten svaigt, su mums šnekėdavas kaip su normaliai žmonėm, žinai. Patiko, kai iš vis, žinai, kitaip žiūri, kaip, mokytojo ir mokinio santykiai. Va tie dalykai, man atrodo, labai svarbus. Nes dažniausiai kažkaip, jeigu mokytojas yra, tai jis atsiriboja nuo mokinių ir gaunas, kad kažkoks toks, žinai, visi atsistojam, kai ranką keliam, kada nori pasakyti kažką. Toksai, va, tas laikotarpis gal durnas buvo. Tai, buvo pirmas toks mokytojas, kuris buvo ir menininkas, ir dabar kažkaip jis nebelabai ką daro, bet kažkaip sugebėjo įpūsti tokios ugnies. Ir visas tas kursas mūsų, visi praktiškai pasinešė į menus. Tai kažkaip taip įdomiai, nes daug vyresni kiti buvo, kaip daug vyresni, gal 4 metais už mane, 5 metais vyresni, tie klasiokai, žinai. Tai jie visi sustojo į dailės čia fakultetą, kiti į Vilnių, kiti į Šiaulius. O aš, aišku, į Raudondvarį įstojau, žemės ūkio pasimokyti. Kažkaip taip gavos. Ir paskui žiūriu, visi sustoja, galvoja, reikia, mangi nebuvau pats prasčiausias ten iš tų, žinai, dailės mokyklos mokinių. Ir paskui kažkaip taip viskas prasidėjo, kad įstojau, mokiausi. Iš karto pradėjau parodas daryti, norėjau atsigriebti už tą laiką. Nes ten, kada mokinies kokį nors ten, ką žinau, ten iš kokių karvės susidėvėjimą dantų nustatyti, koks jos amžius, arba bulvių kokio sodinimo meną, tai žinai,
paskui kažkaip atsiplėšė, atrodo, žinai, surandi tokias va savo rogės, kur gali, žinai, kažką padaryti, kažkas įdomiau.